patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, labas Vaini. Labas, sveiki. Malonu tave matyti vasarišką su vasariška nuotaika. Taip, mano vasariška nuotaika. Pasakytų, man susiraukęs saldžiūnas, vasariška nuotaika. Ja, nuotaika tai galbūt nėra pati geriausia, jeigu apie tai, ką mes kalbėsim. Nogi. Jokia paslaptis, kad su Ukrainai, jeigu neatėjo, tai ateina pačios sunkiausios dienos. Esame nekartą jau tai minėję, kad atėjo ir buvo. Tai nu, kiekviena bloga diena yra ta, kuri dar nėra blogiausia. Gali būti dar blogesnių. Tai aš esu analogiją su 40 metais Britanijai jau kažkada tai minėjęs, kad tas didžiausia mūšis dėl Britanijos, kad sunkiausia valanda Britanijai buvo 40 metų ruduo vasara, tai ne, 42 buvo, ypač pirmoji metų pusė buvo pati sunkiausia ir dabar, jeigu tu, tas analogija... Tu kalbėjai apie mūšį dėl Britanijos 42, aš tu apskritai Britanijos situaciją turiu. Apie Britanijos situaciją, nes nu, daug kas įsivaizduoja, kad Britanijos situacija sudėtingiausia buvo 40 metų, ja. Mūšis dėl Britanijos, tai yra vasaros Taip. Galas rugsėjais. Taip. Bet iš tikrųjų, tai visos katastrofos, kurios Britanijai pasipylė, buvo 41-42 ypač metais. Ten Singapūras, Malta, Afrika viskas griūna, žlunga, pergalių nėra, niekas nesugeba kariauti. Birma, man tai iki Birmos buvo dėja, tai bet tada ir visa Malaja krenta. Ja. Žodžiu, Britam buvo labai sudėtinga, taip. Bet nenoriu kartuotis, nes apie tai mes esame jau kalbėję. Tiesiog sakau, kad va dabar, va, Ukraina yra tas... Skoningai pakartoju, viskas gerai. Tas yra metas, visiems irgi žinomos priežastis, trūkumas amunicijos personalo. Ir priemonių, ir dabar tai atsiliepia, ir dar atimiausiu metu atsilieps, nepaisant tos patvirtintos pagalbos, kuri, mes, kaip minėjau, praėjusiu laudoju, mes nematome daug ko, tai reiškia, mes nematome, kaip jinai keliauja, labai žmonės mėgsta, tie ypač, kurie optimistiškai linkia vertinti arba emocijomis linkia vertinti, kai pamato vaizdelį internete, kažkas tai papausina, kur geležinkelių rieda per kokią nors stotį karinę techniką, vakarietišką dažniausiai techniką ir iš karto slavo Ukrainai, čia tikriausiai viskas Ukrainai važiuoja, visi proloja katučių, laikus spaudžia, tai čia tas toksai grifterių engagementas, kur grinai susirinkti tuos laikus, nes dažniausiai tai neturi nieko bendra su pagalba dėja Ukrainai. Turiu menį, kad dažniausiai tai tiesiog karinė technika juda iš vieno dalinio į kitą arba iš dislokacijos vieto į pratybas. Šiuo metu didžiosios pratybos prasideda šią savaitę. Na, konkrečiai, jeigu apie Lietuvą kalbant, apie visą mūsų šitą regioną, tai ta karinė pagalba, kol jinai iš tikrųjų pasieks pačius dalinius, jinai vis dar nepasiekė, mes matome, kad tų problemų dar yra ir visi vertinimai iš tų, vadinkim taip, rimtesnių žmonių yra labai pesimistiniai. Būtent apie tas sunkiausias Ukrainai dienas, tai, kas yra akivaizdu, kai rusai bando Česivjarą užimti, perkirsti Konstantinovkos Pokrovsko liniją, tai tarp ten greitkelis, yra galų galia geležinkelio linijos link Konstantinovkos. Iš esmės, tie miesteliai, miestai sugriauti, apgriauti, tą patį Česivjarą prisimenant, mums per daug nieko nesako, nes nu, tai yra tiesiog taškai žemėlapyje ir jeigu taip vėlgi optimistiškai žiūrint, atsitraukus nuo žemėlapio, tu pamatai, kokie buvo Rusijos planai Donbase, bent jau pačiam Donbase, aš nekalbu dabar apie Kijevą 22 metų, bet tarkime pačiam Donbase, kaip jie planavo tais tokiais didžiuliais pleištais užeiti, užimti Slovenską, Kramatorską per kelias dienas ar savaitės, tai aišku, jiem to nepavyko, bet jiem nepavyksta ir dabar, jie link Bachmuto labai ilgai slinkosi, puikiai žinom, prisimenam, ir link Avdijivkos. Ir tas vėlgi tada populiarius skaičiavimas jungia, jeigu rusam prireikia X laiko pasiekti Y tašką, vadinasi, jam prireiks 10 metų ar ten 100 metų pasiekti Kijevą arba Dnipro arba kažkokį tai kitą didesnį miestą. Tai kare taip neveikia, yra momentumai, yra gravitacijos taškai ir yra galų gale galimybių ribos. Ir kodėl tie dabar taškai yra minimi, tie miesteliai, čia Sivjaras, Konstantinivka, Pokrovskas, galų galiai tas pats Kramatorskas, kuris tikėtinas yra vienas iš taikinių, tai kad visa ta fronto linija, apie ką mes esame nekartą kalbėjami, jeigu jinai pradės braškėti, tikėtinas Rusijos tada prasilaužimas į gilinį frontą,
kur jau nebėra ir šitame sektorije, konkrečiai kalbant apie čia CVR, už jo nebėra tų tvirtų tokių gynybos linijų, įtvirtinimų linijų, minų laukų, nėra parengto personalo, tikėtina, kad galbūt netgi nėra rezervų, pakankamai mobilių rezervų ir pajėgių rezervų pailsėjusių turinčių kovinę galę, kurie gebėtų tą gaisrą užgesinti. Arba bent jau ukrainiečiai neturi galimybių mėtyti palei visą sektorių, nes dabar rusai bando keliomis kryptimis tiek pietuose, ten Zaporižės srityje, ta pati robotinė, kuri, dėl kurios pernai vasarą tiek daug kraujo išlieta, norint ją užimti ir dabar viskas krypsta link vėlgi praradimo. Taip rusai daužosi, taip jie patiria didelių nuostolių, taip juos stabdyti padeda tos priemonės, kurias tik ukrainiečiai turi, labai dažnai tai yra tik tai dronai, FPV dronai, kas yra labai puiku šaunu, bet tai nėra pakaitalas tiem poreikiam, kuriuos Ukraina turėjo, tebe turi ir turės. Tai yra artilerija, tai yra visos kitos priemonės, kuriomis galima būtų ne tik tai sustabdyti, bet ir pereiti į kontrpuolimą, tai, kad, tarkime, vokiečiai sėkmingai darydavo antro pasaulinio karo metu, jeigu tik tai yra prarandama teritorija, iš karto kontrpuolimas siekiant pridaryti priešininkų didesnių nuostolių ir stabilizuoti liniją. Tai jeigu ukrainiečiai nesugeba stabilizuoti linijos dabar, ir jeigu ta linija griuvo keliose vietose iš karto, tai tu turi trauktis. O jeigu tu neturi gynybinių linijų, tai vadinasi, tu turi trauktis dar toliau. Ir tada yra jau ir per kovinę dvasę kerta, ir per apskritai visą operacinį planavimą, kur tu planavai ką daryti. Ir tau tenka atitraukti ne tik tai toj vietoj, kur tu, tarkime, prasilaužimą rusai padarė, bet ir tu turi trauktis kitur, kad tu nebūtum apsuptas. Tiesiog elementari karinė logika. Čia kažkokių tai nėra didelių stebuklų. O iš Rusijos pusės, žinoma, kaip nėra tų didelių stebuklų, jų koncentracija buvo matoma, planuota. Tas pas čia CVR'as, kaip pavyzdys, minimi skaičiai, kokie yra vien šitam miesteliui, griuvėsio miesteliui žimti, kuris nuolat bombarduojamas, apšaudomas aviacijos 25 tūkstančiai karių. Nu, tai iš esmės yra didesnė negu Lietuvos taikos meto kariuomenė, vien va tokiam va miesteliui žimti. Tai kaip ir paguosti turėtų, turint omeny, kad jie nesugeba iki šiol pasiekti savo tikslų, bet ir vėlgi kokius rezervus turi Rusija, kuri dar yra nemobilizavusi savo visų pajėgumų. Tai ką daug kas kalbėjo metų pradžioje, kad Rusija šių metų vat, pavasarį tikėtina, galbūt vasarą skelbs nuo mobilizacijos bangą. Ir tenais pateks 100 000 šviežiai rekrutuotų, kuriuos bus galima paskui kaip rezervą mesti į ne tik į fronto liniją, bet ir būtent į tuos proveržius, nes geriausias pajėgas, vėlgi nepaisant, kad rusam jas tenka rotuoti ir fronte ties sparnai simti pagal seną Bakhmuto praktiką, desantininkai, pajėgesni šarvuotieji daliniai. Bet jeigu vėlgi proveržys įvyksta kažkur, tai linija griūva, tai labai didelį tikimybę, kad tada metami daug desniai rezervai, tai kas sovietiniais laikais tos manevrinės grupės vadinamosios buvo, kur turėdavo giliai spleištais įsiskverti priešo teritoriją ir tada jau ne tik tai pačią teritoriją užimti, nes ukrainiečiai vis dar gali aukoti teritoriją į laiką, bet ir vėlgi apsupti dalinius, juos naikinti ir priversti ukrainiečius trauktis dar toliau. Ir kai frontas šitai griūva, tai tada jie turi labai dalių problemų, nes tu tada turi spręsti, ką daryti su vat, būtent tais miestais, kurie dabar yra ne tik saugus, bet jie dar nėra visiškai pa frontai, tas pats Kramatorskas. Iki Dnipro nuo fronto linijos tiesią liniją važiuoja, ten 4 valandos berods kelio. Aišku, niekas taip negalėtų dabar nuvažiuoti per 4 valandas, jokie rusų tankai, niekas. Ir tų gynybos linijų žiedų tenais yra, bet jeigu vėlgi gynybos linija griūva viename kitame sektoryje, tai klausimas, ar tada ukrainiečiai gali išlaikyti. Čia daug kas priklauso tada ir nuo jau pačių vadų iniciatyvos, tai yra brigadų vadų, batalionų vadų iniciatyvos, labai daug dabar, kas keisčiausia, turint omeny, kad koks yra, nu, taip kaip kalbėta apie dabartinį vadą Sirskį, buvusį sumos pajėgų vadą, kad jis yra nelankstus, labai konservatyvus, jis aukoja žmonės, mėsininkas ir taip toliau, kad dabar yra suteikama labai dažnai iniciatyva brigadų batalionų vadams savomis priemonėmis savo iniciatyvą žiūrėti savose sektoriuose, ką galima padaryti ir naudoti rezervus, kuriuos turi. Kartais tenka prašyti brigados vado dėl absurdiškų dalykų,
tai yra artilerijos, pavyzdžiui, panaudojimo, bet bet kuriuo atveju tai nėra ta centralizuota tokia vadovavimo struktūra, kaip Rusijos armijoje bent jau buvo. Ir bet kuriuo atveju, kai nėra gynybos stiprių linijų, kai amunicijos santykis vis dar yra ukrainiečių nenaudai ir jisai tikrai nepasiekė tos lygybės, ir jisai vargu ar pasieks tą lygybę, kai bus pristatyta ir iš Europos, ir iš Amerikos amunicija, visi šaudmenys, stabdymui klausimas, ar to užteks. Ir kitas dalykas, dar svarbiau už amunicijos stygių, tai vis dėlto yra rezervas. Ukraina tiesiog pavėlavo, kad ir kiek tai buvo kalbėta, kad Ukraina vėluoja, kodėl nėra mobilizacijos. Tas mobilizacijos įstatymas buvo išprivartautas su visokiom išlygom ir pusiau skustas, pusiau luptas, net ir dabar, jeigu jisai maksimaliai suveiktų. Klausimas, kiek pavyks per tokį trumpą laiką, tiek kiek liko, dabar mes kalbame apie, nu, žmonės labai mėgsta ryštis prie datų. Kiek mums laiko liko iki Rusijos to didelio kontrpuolimo? Nu, dažnai sakoma vasara, nu gerai vasara, arba pavasarį. Pavasarį, tai supras, gegužės 9, kadangi šventa diena Rusijoje, tai jie bandys vat Čiasivjarą kaip kažkokia proga. Tai tas proginis momentas, kaip pagal progą, pagal gimtadienio šventę arba kažkokia tai reikšminga data įvykdyti vienokią ar kitokią operaciją, tai nuo seno Rusijoje yra ir Rusijos Sovietų Sąjungoje buvo ir gali būti ir gegužės 9, nepaisant to, kad dabar jau to tokio kaip nu, nebeliko laiko, nes Čiasivjaras savaime nėra kažkas tai tokio persinė prasme super svarbaus, daug daugiau vėl, kaip minėjau, išeiti į užnugarį priešą, rusams yra svarbiau. Bet tą didelį generalinį kontrpuolimą, didžiulį puolimą, ne kontrpuolimą, didžiulį puolimą surenkti, tiek, kiek tai yra įmanoma, apie tai mes dar šiek tiek vėliau paliesim, bet tiek, kiek tai yra įmanoma, tai gali būti, kad ir, na, pavyzdžiui, birželio 22, tai ką jie 44 metais padarė. Visi žino 41 metų birželio 22 iš istorijos, tai yra, nes Vokietija užpuola Sovietų Sąjungą, bet praeina keli metai, 44 metų birželio 22, tai yra operacija Bagrationas, didžiausia tuo metu operacija sausumos, ne tik tai sausumos jungtinė operacija Sovietų Sąjungos, visiškai sulaužo vokiečių grupė centras. Ir tada jau sugeba pralaužti pilnai frontą ir vokiečiai jau nebegali savo tomis kontratakomis nieko padaryti. Iš esmės atsitraukia iki pat Baltijos šalių ir aišku, traukiasi dar gilyn, bet iš esmės stubras yra sulaužytas. Tai visiškai nustepčiau, kad birželio 22 Rusija vat, surengtų tą tokią didžiulę savo operaciją. Bet aš nesirišu apskritai prie datų, man tai netrodo būtinai rimta ar tikėtina, ar būtinai, kad taip ir bus, nes rusams su planavimu visada būdavo problemų ir tu gali planuoti gimtadienio šventę savo bosui, bet dažnai tos šventės baigėsi pakankamai tragiškai, tos vat, labiau istorinės yra išimtis jiem palankios. Bet kalbant apie visus šitos trūkumus, dar vienas didelis trūkumas be personalo Ukrainai, tai yra, aišku, kad nėra jokios, nesimato bent jau. Ne, nėra, o nesimato ilgalaikės strategijos. Tiek iš vakarų pusės, nes visas tas užkamšimas, ginkluotė, amunicija, taip toliau, tai yra tiesiog užkamšimas. Tai yra, kad ukrainiečiai atsilaikytų ir jie patys neturi jokios strategijos. Jeigu jie vėlavo su mobilizacija, tai vadinasi, jie nelabai turi kažkokios aiškios strategijos. Galbūt. O gal jie turi, gal kažkur tai užantie dabar vat, ukrainiečiai laiko savo tą kortą, kurią remiantis gali padėti ant stalo ir tai bus kažkoks tai ukrainiečių netikėtas kontrpuolimas. Aš po praėjusių metų ukrainiečių kontrpuolimo dabar atsargiau vertinčiau, aš prisipažinsiu tikrai daug geriau optimistiškiau vertinau ukrainiečių galimybės pernai metų vasarą su jų kontrpuolimu, bet kad atsimeni buvo tos viltis galų gale dėl to, kad o galbūt slapta kažkur tai mokėsi ukrainiečių pilotai su F-16 dirbti ir mes tiesiog nematome, galbūt mes kažko tai nematome. Tai galbūt dabar tas veiksnys irgi galioja, bet dar mažesnė tikimybė, kad mes kažko nematome. Tikėtina, kad yra blogai tai, kaip sako žmonės. Nu, žmonės, aš turiu omeny, vat, šitas blogasis vertinimas yra iš vieno žmogaus, kurį galim pasitikėti, Konrad Muziko Lenkijos, aš tikiuosi, kad mes jį čia į laidą atsivesime. Būtinai, metu. Būtiniausia, ja. Su juo jau teko kalbėtis. Tai šita pesimistinė situacija, ką jisai sako, kad iš esmės yra gali baigtis atvirkštiniu 22 metų Charkivo scenarijų. Prisiminkime 22 metais, kai buvo rudenį turiu menį, kai vasara buvo daug išeikvota jėgų,
iš abiejų pusių atrodė taip ir rusai buvo nustekenti, neturėjo pakankamai šaudmenų, neturėjo pakankamai personalo dengti visą fronto liniją ir rezervistus išstatė ties Charkivo sektoriumi, kur Ukraina surengė savo sėkmingą kontrpuolimą. Tuo metu nebuvo taip naudojami efektingi dronai kaip dabar, tuo metu nebuvo tokių gynybos linijų, tuo metu sėkmingai buvo naudojamas ir šarvuotosios pajėgos, kurių Ukraina neturėjo daug jo seko, bet jų vis dėlto turėjo. Sėkmingai naudojo ir tankus, ir pėstininkų kovos mašinas, viską, ką galėjo tik tai, įskaitant taip pat ir giluminius smūgius Haimarsais iš vakarų pristatytą artileriją. Ir jie sėkmingai pavyko pralaužti frontą, atsikovoti daug teritorijų. Dabar grėsmė yra ta, kad tai, apie ką kalbam, tai kad rusai gali panašų dalyką surenkti. Kažkuriame tai sektoriuje, nebūtinai tame, kuriame mes dabar matome. Tai duok dėvė, kad ukriniečiai laiko kortą, jie tai padarys, jie savo kontrpuolimą tokį, vat, kur niekas dabar iš jų nesitikė, jie kažką tokio sėkmingai padarys. Vilčių dėl to dėti, nežinau, kiek galima, nematau priežasčių, kaip jie galėtų tai padaryti, bet visą laiką yra tiesiog nu, viltis. Durnimotinė, kad ir kaip tai nuvalgti, tai skambėtų, bet šitas yra ir visa tai kol kas rusai pajėgia daryti vėlgi be mobilizacijos. Kiek kalbėta, kad rusai pajėgs sumobilizuoti ten šimtus tūkstančių papildomų, kol kas jie tai daro su kontraktininkais. Tai yra tie žmonės, kurie ateina noriai tarnauti į kariuomenę už didelius pinigus, siunčiami, kad ir mėsines atakas, žūna arba sužeidžiami, bet jie, jų yra pakankamai, kad Rusija galėtų juos koncentruoti sektoriuose ir kad galėtų juos toliau švaistyti ir mesti į frontą. Galbūt su šarvuotoja technika nėra taip jam gerai, turint omeny, nu vėlgi tuos blėtmobilius arba vėžlius tankus, kurie apdėti skardomis papildomais šarvais ir atrodo baisiai jokingai, bet jie gali būti efektyvūs vat, tuose ribotose operacijose, stumintis į priekį po kelis šimtus metrų po kilometrą graužiant teritoriją, bet vėlgi, jeigu tik tai išeina į tam tikrą ruožą, kuriame nebėra gynybos normalių linijų, nebėra rezervų, tada jau gali pasipilti visai kitokios pajėgos, ne šitie lėtieji, o būtent manevrinės grupės, kurios gali judėti. Ir tas manevrinis karas, kurį daug kas nurašo dabar, stebėdami šitą pozicinį karą, kuris vis dar tebevyksta, jisai iš esmės negali būti nurašytas dėl tos pačios priežasties, kad tai yra Rusijos tikslas. Rusijos tikslas yra užimti teritoriją, kuo daugiau teritoriją, palaužti priešą. Vienintelis būdas tai padaryti, tai yra ne šitais pakrapštymais eiti, o būtent galiausiai išsiveržti į priešą užnugarį lygiai taip pat kaip ir ukrainiečių. Tam reikalingos didelės pajėgos, tam reikalinga daug šarvo, daug ugnies galios. Ir Ukraina neturi ir artimiausiu metu bent jau nepanašu, kad turės tiek, kiek rusai. Ir tai yra vienas iš priežasčių, kodėl, aišku, jiem tas ukrainiečiam pozicinis karas ne tik naudingas, bet kol kas tai yra jų būdas stabdyti, išsigelbėti, kol jie neturi kitokios strategijos ar kol jie neturi pakankamai galios. Bet kita problema, tai kas... Na, ne vienerius metus jau dabar, kai mes kalbam apie šitą karą, buvo ukriniečių technologinės pranašumas ir gaunama vakarietišką ginkluotę techniką ir jie gali naudoti jie mažesniais kiekiais, nei bus efektyvesnė, sukurs didesnį efektą negu rusų turima arba ukriniečių kitol turėta ginkluotė. Tai yra konkrečiai kalba eina apie Marsų naudojamas raketas. GLMRS su pačias raketas, arba netgi tas išliausintas iš sausumos paleidžiamas bombas, ground launch small diameter bombs, kurios yra nedidelės, kurios gali laidyti Haimarsai ir MLRS sistemos ir dabar, kas pasipila vis dažniau, jau nuo pernai metų ir dabar ta statistika eina per visur tikriausiai daugelis matė. Efektyvumas yra smarkiai kritęs. Pirmiausia, tai yra, kas pažymima apie išmaniuosius 155 mm sviedinius, Excalibur, kurių paklaida gali būti, jeigu efektyvus panaudojimas jų, paklaida gali būti labai nedidelė, keli metrai, 10 metrų maksimum, tai yra sviediniui tokiam tokio dydžio, tai yra labai taiklu. Bet jų efektyvumas, va dabar statistikoje, kas yra paskelbta, pačių amerikiečių beje, iki 6% smuko, nuo 70 iki 6. Tai jis niekada nebuvo 100%, bet jis smuko iki 6% per labai trumpą laiką, nuo kelių savaičių iki kelių mėnesių. Rusai adaptavosi, prisitaikė, išmoko, ne tai kad išmoko, bet pradėjo efektyviai naudoti savo slopinimo priemonės, elektroninės kovos priemonės, kuriomis slopinami GPS signalai. Ir vėlgi tas efektyvumas, tai reiškia, kad sviedinys nuo taikinio nukrypsta. Per
tokį atstumą, kur jisai galbūt nesukelia tokio efektą. Jis gali sukelti efektą, bet jisai nepasiekia savo norimo taikymo. Jeigu tu nori sunaikinti pastatą, bet tu pataikai šalia pastato, išdūšta langai galbūt sužeistų yra, bet tu nepasiekia efekto, tu nesunaikinai pastato, kurio Rusija slepiasi galbūt vadavietą, pavyzdžiui. Tas pats pasakytina apie tas iš sausumos paleidžiamas bombas, nu, kurios iš esmės yra ant raketos boosterio prištampuotos ir patys amerikiečiai vėlgi pripažįsta, kad ukrainiečiai po kurio laiko nustoja jas naudoti bent jau tuo atstumu, kai jau buvo numatyta 100 km plus atstumais, nes jiems reikėjo ilgos rankos, iki tol jie turėjo točką raketas, nebeliko točkų, ką daryti, atakamsų dar tuo metu neturėjo arba turėjo, kai gavo atakamsų turėjo nedaug, tai šitos raketos su bombomis buvo vienas iš tos tolimosios rankos, ilgosios rankos priemonių. Ir jeigu tu tuo maksimaliu atstumu šaudai, tai tu padidini tikimybę, kad pats sviedinys, kuris lekia ne virš garsinių greičių, kaip JLMRS raketa, o lėčiau, kad jisai nukryps nuo taikinio pakankamai rimtų atstumų, kad jis bus neefektyvų, neapsimokės naudoti. Tu naudosi galbūt mažesnių atstumų, 50 km atstumų fronto linijoje naudosi šitą bombą ir galbūt tą efektą padidinsi. Ir tų priemonių surado, vėlgi pripažįstama tame pačiame dokumente pripažįstama, kad ukrainiečiai surado būdų padidinti vėl efektyvumą Excalibur sviedinių, bet tai nėra iki to patenkinančio rezultato. Ir kodėl tai mes kalbame dabar? Ne tik šiaip, kad prastai yra, kad rusai sugebėjo GPS signalus slopinti. Jie tai tą gebėjimą, mes kalbėjome apie tai, jie tą gebėjimą turėjo prieš šitą karą, nu, prieš tą atvirą karo fazę, prieš 22 metų vasarą 24, jie tiesiog efektyviai tai nenaudojo 22 metų vasarą, pradėjo pernai naudoti efektyviau, bet jie tai turėjo, jie dabar tai naudoja ir mes kalbame taip, mums tai aktualu yra, dėl to, kad visa šita išmanioji technologija labai taip banaliai skamba, bet tiek šitie išmanus vidiniai Excalibur turi minį, tiek HIMARS'o raketos. Visa, galbūt išskyrus tas bombas paleidžiamas, tai visa tai bus Lietuvos kariuomenės ginkluotė. Ir nežinau, kiek tai yra paslaptis, bet prioritetas būtent šitiem išmaniesiams sviediniams, jisai taip pat Lietuva atidavė nemažai tų svedinių. Ukrainai, įprastų svedinių Ukrainai ir mūsų tikslas yra užsistokinti Excalibur svedinius arba analogus šitų svedinių, nes vieni tik Excalibur yra. Ir jeigu GPS signalas yra slopinamas, tai kokia ta tokia išvada tau peršis? Viskas. Nėra tikslo, ne? Prasme, rusai slopina, tai atreiškia, kad GPS'as karo metu neveiks ir apskritai GPS'as karo metu neveiks niekam. Mes nebeturėsime oro paramos, mes nebeturėsime vaizdo, nematysime ir neveiks mūsų išmanio artilerija, neveiks mūsų HIMARS'ai. Ir nu, tokia loginė seka atrodytų. Man šitą loginę seką primena iš karto tai, kas jau galbūt nurimo, bet pastarąsias savaitės vis dar rutuliojasi, tai ekspertų tariamų svaičiojimai apie tankų vėlgi neefektyvumą. Vėl nurašomi tankai, kai tik tai pasirodė ta žinutė, kad Abramsai neva atitraukiami iš fronto linijos, iš karto pasipylė žmonių komentarai. Atrodo, kad tai pirma vinelio taurė ir tada Abramsas yra šūdas netinkamas, antra vinelio taurė tankai yra nesąmonė, visiškai čia ko čia švaistyti, nereikia mums kitai Lietuvai tankų, nieko čia nesupranta šitie generolai. Tai šitie vinelio taurės ekspertai, kurie nurašinėja Abramsus, ne tai, kad jie pamiršta apskritai taip, kaip naudojama šarvuotojo technika ne tik tai kare, bet konkrečiai mūšio lauke. Jie pamiršta ir skaičius, jie pamiršta nuostolių skaičius, tai reiškia pačių tankų, to, kuriuo sulaukė Ukraina skaičių, 31 Abramsas, iš jų 4-5 sunaikinti, tai nėra didelis šiaip skaičius savaime, turint omeny, kokius nuostolius patyrė Rusija. Bet tai yra labai vertingas resursas, kurį esi priverstas atitraukti, arba nebūtinai esi priverstas atitraukti, nes paskui paneigimas atėjo, kad nieko mes netitraukiam. Tai šitos kalbos yra apskritai tušios, tiek vieną pusę, tiek kitą pusę. Atitraukia, netraukia, ne tame yra esmė. Esmė yra tame, kad taip kaip tu naudoji šitą išteklį ir koks jisai tau yra svarbus.
Jeigu tu jų naudoji pavieniui, o Ukraina naudoja dažniausiai iš tuos tankus, kaip ir Rusija, beje, dėl, vėlgi dėl priežasčių, kurios yra susiklošusios dabar, dabartinė pozicija, statinis karas, pozicinis karas, ir tu po vieną tanką išvedi į mūšio lauką, jisai atlieka keli šūvus ir bėga, jeigu jis sugeba pasislėpti nuo drono, negauna į uodegą, nuo prieštankinės ginkluotės, nepataiko ant minos, neužvažiuoja, ir jeigu artilerija dar jo kur nors nepažeidžia, kur paskui to, kaip maitvanagiai FPV dronai atskrenda ir sunaikina, arba pažeidžia taip, kad galėtų rizikingą operaciją, iš tikrųjų rizikingą operaciją Rusai atlieka ir jie pastaraisiais mėnesiais, nuo, netgi nuo žiemos realiai, nuo pernai metų pabaigos, jie bandė tai daryti, jie efektyviai tai padarė, matyt, buvo kažkoks ukazas, ir to rezultatą mes dabar matom Maskvoje, tai yra išstatytas Abramsas, Leopardas, Marderis, CV90, M113, eina žmonės, šniūrai žiūri taip, kaip čionai Lietuvoje, kituose, ir tam pačiam Kieve, kur buvo minio žmonių, jie žiūrėti sunaikintos rusiškos technikos, dabar eina žiūrėti, nu, neva sunaikintos pažeistos vakarietiškos technikos, tas pats Abramsas tenais yra vien tam parodyti pakazuchiškai, kad vakarų techniką įmanoma sunaikinti, tarsi tai būtų kažkoks tai stebuklas, taip visą techniką įmanoma sunaikinti, žiūrint, kaip tai naudosi. Ir siekiant parodyti, kad čia mes kariavom prieš visus vakarus, ok, fine, jūs parodyte, štai dabar egzemplioriai, dabar per pergalės dienos paradą jūs galėsite paminėti, kad va tenai stovė vakarietiška sunaikinta technika ir visi kolektyviniai vakarai nesugebėjo Rusijos veikti, Rusija yra neįveikiama. Kas yra šiaip bullshitas, turint omeny, kiek tų leopardų, Abramsų, Marderių iki šiol buvo perduota. Tai taip, kaip tu naudoji mūšio lauke, kaip tu esi priverstas, kaip tu gali naudoti mūšio lauke, kadangi jisai niekam nepastapis yra visiems matomas, dronai veikia keurą parą, bet tai nereiškia, kad vėlgi tai yra konstanta, tai kad tai yra nuolatinis procesas, kuris truks visą laiką ir kad manevrinis karas yra neįmanomas. Nevnėme kare, kai naudojama kompleksinės priemonės, kai tankai dengia tankus, tankus dengia pėstininkų kovos mašinas ir taip pat aviacija, ir taip pat dronai, ir taip pat neleidžia priešininkui naudoti tų priemonių, kuriomis jisai dabar sėkmingai gali stabdyti, tos pačios prieštankinės komandos ar tie patys dronų operatoriai. Ok, vienas toks gal paprastas, esi matęs filmas Starship Troopers? Aš žinau apie jį daug, bet aš matęs jau tik iš tūkai. Tai yra 27 metų Apollo Verhoeveno filmas, puikus, nuostabus. Daug kas jį labai tiesmukai priėmė, kad tai kažkokia tai fašistinė propaganda. Ten vabalas kažkas. Ten buvo sarkazmas, ironija, absoliutus pasityčiamas iš fašistinės visuomenės, kai žmonė kovoja prieš vabalus. Bet buvo viena gera scena, daug ten gerų scenų, bet viena buvo gera scena, kur vienas rekrūtas užduotis yra mėtyti peilius į taikinius, jam nepavyksta. Atsimuša bukai peilis galu, o ne smaigaliu, ir sako, aš nesuprantu, seržantė, kodėl mums reikia mėtyti peilius, jeigu mums tai reikia nuspausti nuleistuką iš ginklo ir priešas bus įveiktas per nuotolį. Jis sustabdo pratybą, sako, padėk ranką dabar ant taikinio, jisai padėjo ranką ant taikinio, pasiėmė peilį, šmaukšt. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.